Labą dieną, gerbėjimai futbolo žiūrovai. OptiBet A lyga ir toliau žengia per Lietuvos stadionus. Ir šiandien mes esame futbolo akademijos Kauno Žalgiris stadione, kur ir komandos kapitono pareiga. Čia geras permas į baudos aikštelę, Gratas ir Gidas smugiuoja virš vart. Irgi šiaulietis Gintautas Mirauskas. Gratas ir Gidas. Geras perdamas ir 1-0. 1-0, komandos draugai sveikina Martyną Dapkų, bet ten greičiausiai bus įvartis į savus vartus. Tuoj pažiūrėsime pakartojimą. Na ir tarsi nujausdamas sakiau, kad ten klaidelė prasižengti tokioje vietoje. Nes garžtą. Pase, smūgis. Oi. Kamuolys prašvilpė šalia virpto. Iškiai. Dovanuoja važuom daug, smūgis ir Marius Paukštė. Lukaitės. Žiūrėkas, vienu lietimu Sirgėdui. Sirgėdas baudos aikštelėje. Bandė išorinę pėdos dalim atlikti perdamą. Dar kartą Tiuikas, smūgis viskersinis. Maiklas Tiuikas prašo kamulio. Pase žaidė senelę, pase smūgis ir nuo Marijos Paukštės. Šluta Eduardo. Virkšas. Kulniuku, šluta ir smūgis, kurį atlieka Eduardo. Leidžia pradėti dar vieną ataką. Pase prieš Koikę. Pase į artimai kampą ir Marijos Paukštė. Kameros Divainas, na, labai gerai atsidenginio, bet nėra laiko liūdėti, nes Edvinas Girdvainis. Po Gratos ir Gido perdavimo, antrasis rezultatyvus Grato perdavimas, muša po kampinio ir Kauno Žalgiris. Linas Pilip. Oi, 3-0. Nerijus Valskis. Pirmas prisilietimas. Ką reiškia nuojauta? Iš tikrųjų, tai pusė įvarčio Jasonui Noslinui turbūt. Jo smūgį atrėmė Marius Paukštė. Palaiko Kauno Žalgirį. Antonas Pase. Dabar prieš Rapalavičių. Pase, smūgis ir dar vienas įvartis. Antonas Pase. Džiugas triuškinamas. Visiškai sugriuvo Telšiškių gynyba. Na, pažiūrėsime epizodo pakartojimą. O Kauno Žalgiris smaginasi šios dienos. Pirmame kelnie dabar privažau vartų įmušti nepavyko. Čia Fase baudos aikštelė. Perdaimas smūgis ir dar vienas įvartis. Dar vienas įvartis, o smūgiuoja tiksliai Nerijus Valskis. Rezultatyvus perdaimas Antono Fase. Na, voluoja. Penktasis įvartis. Pase, vienu lietimu, gražiai, bet užfiksuota Antonui nuošalį, bet vėl. O čia vis tik tai, kaip nežiūrėsi, yra OptiBet A lyga, smūgis ir įvartis. Ir įvartis, kurį pelno jaunuolis, 70. Taip, Domas Jankevičius. 76-asis numeris. Taip pelnė įvartį. Aišku, tas įvartis gali dar ir šiek tiek suerzinti kauniečius. Marius Paukštė gerbti savo vartus nuo pirmo virpsto. Oi, dar virpstas. Dar viena ataka. Eduardo, Koikė. Baudos aikštelė, Koikė. Kairia koja. Mikelionės. Baiginėsi šių rungtynių pagrindinis laikas, taip, ir ne vienos minutės nepridėta, čia viskas visiems aišku. Kauno Žalgiris rezultatu 5-1 įveikė Telšių Džiugą, nesėkmingos rungtynės Telšiškiam.